Sveiki, mėly bičiuliai. O ar jūs žinote, kad mano vaikystės laikais, kai Lietuva dar buvo okupuota amžinos agresorės Rusijos, parduotuvėje buvo galima nusipirkti praktiškai tik vienos rūšies dešrelių arba dešrų. Jos buvo pieniškos. O rūkytų skilandžių, kumpio, nugarinės įvairių dešrelių galėjai paragauti tik pas močiutę kaime. O štai Vokietijoje mėgstamiausias vokiečių patiekalas yra šnicelis arba keptos dešrelės su troškintais kopūstais ir gruzdintomis bulvytėmis. Ten gaminama daugiau kaip 1500 įvairiausių dešrelių rūšių. Apie vieną turtingiausių Europos valstybių, Vokietiją, šiandien kiek vėliau ir papasakosime. O dabar, kaip ir kiekvienoje laidoje, pasižiūrėkime, ką pieštame Gustavo enciklopedijos pasaulyje veikia tautosakininkas Danielius Normantas. Tai va, brangieji, vis dar per Lietuvą žygiuoju pėšęs. Gerokai pavargau ir lietai judu, ko gero rytoj vėl lipsiu į arkliais kinkytą karietą. O dabar jau naktis mane užklupo, reikėtų kur nakvynę rasti. Čia rodos Raseinių rajonas, Girkalnio apylinkės, kažkur netoli turi būti Biliūnų dvaras. Įdomu, ar dar kas jame gyvena, gal šeimininkai priimtų pernakvoti. O, tik apie tai pagalvojau ir šetau, štai dvaro rūmai ir šviesa viename lange spingsi. Pamėginsiu pasibelsti į duris, gal ir kas atidarys. Sveiki, ponia grafė. Atleiskit už tokį vėlyvą vizitą, bet kelionėje mane užklupo naktis, tai pabeldžiau jūsų dvaro duris. Jūsų tarnas mane įleido ir sakė, kad grafas Teodoras Biliūnas labai malonus ir visuomet suteikia nakvynę pavargusiems keleiviams. Leiskite prisistatyti. Esu Danielius Normantas, tautosakininkas. Renku žmonių pasakojimus apie įvairius neįtikėtinus įvykius. Žodžiu, esu, jeigu taip galima išsireikšti, sakmių medžiotojas. Malonu susipažinti, ponia Danieliau. Prašom sėsti prie stalo. Kartu pavakarieniausime. Aš retai, kur išeinu iš savo dvaro, mažai bendrauju su apylinkių gyventojais, tai bus smagu pasikalbėti su keliautoju, tautosakininku. O juk aš taip pat galiu papasakoti ne vieną kvapą gniaužiančią istoriją. Iš tiesų, tai labai netikėta. Dar nėra buvę, kad aristokratas, grafas man papasakotų kokią sakmę. Jeigu jūs, ponė Teodorai, ką įdomaus papasakotumėte, aš būčiau be galo dėkingas. Tai ir klausykite, ponė Danieliau. Ši mistinė, gana baisi istorija nutiko mano prosenelių grafų Biliūnų rūmuose. Štai šiuose, kur jums teks praleisti naktį. Kas įvyko vėliau, žiūrėkite laidą toliau ir viską sužinosite. Na, kaip jau sakėme laidos pradžioje, šiandien pasižvalgysime po dar vieną Europos Sąjungos valstybę – tai Vokietija. Vokiečiai labai atsakingi ir punktualūs žmonės. Visas jų gyvenimas veikia kaip tiksliausias pasaulyje laikrodis. Vokiečiai vertina nepriekaištingą kokybę ir komfortą. Todėl jeigu ant bet kokio daikto yra užrašas pagaminta Vokietijoje, galite būti tikri, kad tai išties kokybiškas gaminys. O štai jums keletas įdomybių apie Vokietiją. Net 75% Vokietijos gyventojų turi augintinius, šunis ir rūpinasi jais kaip savo vaikais. Darbuotojai moka daug įvairių mokesčių, bet dėl to nesijaudina, nes ir uždirba jie labai nemažai. Be to, vokiečiai mėgsta taupyti. Ne todėl, kad turi mažai pinigų. Tai tiesiog kiekvieno vokiečio principo reikalas. Beje, be visų kitų mokesčių yra privalomas mokestis skirtas bažnyčiai. Jį moka kiekvienas Vokietijos dirbantis žmogus. Na, bet dabar pasižiūrėkime mūsų kūrybinės grupės parengtą reportažą apie Vokietiją. –
Vokietija, kuri oficialiai vadinama Vokietijos Federacinė Respublika, susideda iš 16 federacinių vienetų, arba kitaip tariant žemių. Šalies sostinė ir didžiausias miestas – Berlynas. Vokietija – didžiausia pagal gyventojų skaičių Europos šalis. Ten gyvena daugiau nei 83 milijonai žmonių. Visos Vokietijos žemės iki 19 amžiaus antros pusės buvo atskiros valstybės, o 1871-aisiais jo susivienijo ir buvo įkurta Vokietijos imperija, kurioje svarbiausia tapo Prūsijos karalystė. Vokietija pralaimėjo pirmąjį ir antrąjį pasaulinius karus. Už karų sukėlimą turėjo mokėti kitoms šalims reparacijas, tai yra atlyginti padarytus nuostolius. Ir dar šalį padalino į dvi valstybės, kurio žlugus komunistiniai Rusijos imperijai 1990 metų spalio 3 dieną vėl susivienijo. Vokietija buvo viena iš Europos bendrijos steigėjų ir viena iš didžiausių Europos Sąjungos narių valstybių. Kaip jau minėjome, Vokietija suskirstyta į 16 federalinių žemių. Pavyzdžiui, Berlynas ir Hamburgas yra miestai ir kartu žemės. Brėmeno žemė sudaro dvi dalys – Brėmeno miestas ir Brėmeno uostas. Kitos žemės taip pat turi savo pavadinimus – Bavarija, Saksonija, Tiuringija. Vokiečiai visų pirma save vadina pavyzdžiui bavarais, saksais, o tik po to vokiečiais. Dabar Vokietija viena turtingiausia Europos Sąjungos valstybių, su galinga ekonomika ir labai išvystyta pramonė, metalurgija, mašinų ir automobilių gamyba, gaminamos elektronikos prekės, kompiuteriai, aukštos kokybės tekstilės gaminiai, vaistai. Centrinio rūro anglių baseine iškasama daug rudųjų anglių arba lignito, kuris vartojamas kaip kuras daugybėje gamyklų. Garsus itin kokybiški vokiečių gamybos automobiliai yra Mercedes, Volkswagen, BMW, Audi. Nuo senų laikų Vokietija garsi visame pasaulyje žinomais rašytojais. Tai pasakininkai, broliai Grimai, Johanas Wolfgangas Goethe, Friedrichas Schilleris. Europos klasikinės muzikos istorijoje svarbų vaidmenį vaidino vokiečių kompozitoriai Ludvikas van Beethovenas, Johanas Sebastianas Bachas, Richardas Wagneris, Johannesas Brahmsas, Richardas Strausas ir tai toli gražu ne visas garsenybių sąrašas. Vokietija garsi ir savo architektūra, kuri yra glaudžiai susijusi su kaimyninių šalių architektūros istorija. Maždaug apie 1520 metus iš dabartinės Italijos teritorijos atkeliavo renesansas. Puikus renesanso laikų pavyzdys yra Augsburgo rotušė. Įžymus baroko laikotarpio statiniai – tai piligrimų bažnyčia ir rezidencijos rūmai Liudvigsburge. 1770 metais prasidėjo klasicizmo epocha. Žinomiausi to laikmečio pastatai – senasis muziejus ir Šarlotės rūmai Berlyne – Brandenburgo vartai. Vokietijos vėliava yra trispalvė, susidedanti iš trijų lygių horizontalių juostų. Tai nacionalinės Vokietijos spalvos – juoda, raudona ir auksinė. Šiuolaikinės Vokietijos trispalvės vėliavos kilmė aiškinama dvejopai. Pasak vienų iš šių spalvų uniformą vilkinčių universitetų studentų sudaryti savanorių būriai kovėsi su Napoleonu. Kitų teigimų šios spalvos yra paimtos iš karališkojo Romos imperijos herbo. Ir Vokietijos herbas – tai juodas erelis su raudonu snapu bei kojomis auksinėme fone. Jis kilęs iš to paties karališkojo Romos imperijos herbo.
Gustavo enciklopedijoje nepaprasti sakmių medžiotojo Danieliaus Normanto nuotykiai. Ši mistinė gana baisi istorija nutiko mano prosenelių grafų Biliūnų rūmuose. Štai šiuose, kur jums teks praleisti naktį. Mano proprosenelis Mykolas Biliūnas turėjo dvi dukteris – Mariją ir Celestę. Celestė – mano promočiutė. Jos gyvenimas buvo visai neblogas, be ypatingų audrų ir kitų nemalonumų. O štai Marijos likimas – tragiškas ir gali pasirodyti neįtikėtinas. Kartą proprosenelis Mykolas Biliūnas su keliais palydovais išjojo pamedžioti į apylinkės girę. Kartu pasiėmė ir vyriausiąją dukrą Mariją, nes ji labai prašė. Buvo tokia, žinot, pašėlusi nuotykių mėgėja. Toje medžioklėje ir atsitiko nelaimė. Netikėtai iš už medžių tiesiai priešais raitą Mariją išbėgo didelis įmiršęs rudasis lokys. Žirgas pasibaidė, Marija nukrito tiesiai lokiui į glėbį, o tas nusinešė nelaimėlę gilinį girę. Pro prosenelis raitas ant žirgo puolė grobuonį vytis, bet tas dingo už tankių krūmų taip staigiai, kaip ir atsirado. Siaubo apimtas Mykolas Biliūnas su palidovais išnaršė mišką skersai ir išilgai, bet lokys nusinešęs vargšę Mariją prapuolė, nė kvapo nebeliko. Ką darys vargšas senelis? Sielvarto palauštas grįžo į dvarą, užsidarė kambaryje, užsidegė žvakę, sėdėjo prie stalo, raudojo, bet pakeisti jau nieko negalėjo. Šitai praėjo naktis, išaušo rytas, ir ką jūs sau manote? Iš miško tekina parbėgo Marija, labiau supykusi, nei išsigandusi, bet visiškai sveika. Negalėdamas patikėti savo laimę, Mykolas Biliūnas griebė į glėbį Mariją, o kiek nusiraminęs, ėmė klausinėti. Kaipgi ten viskas atsitiko, kodėl lokys jos nesudraskė? O Marija atsakė, nukritusi nuo arklio, kurį laiką buvau praradusi sąmonę, o atsitokėjau nedidelės trobelės viduje, lovoje. Lokys ramiai sėdėjo ant kėdutės ir žiūrėjo, kaip aš miegu. Čia mano baimė akimirksniu ištirpo, kaip karštų vandeniu apipiltas sniegas. Staiga mane užvaldė laukinis įniršis, pajutau savyje nežmonišką jėgą, ryštą, griebiau prie trobelę žydinio gulinčią beržinę lazdą ir ėmiau tą lazdą drožti lokiui, kur pakliuvo. Tas, it pamišęs, pakraupęs, blaškėsi po trobelę, lakstė pirmyn atgal, o aš dar su didesnė jėga lupau lazdą jam per šonus. Galų gale lokys krito ant grindų, netekęs sąmonės. Tuomet ir aš išlėkiau, išbėgau iš trobelės, vis dar apimta nevaldomo pykčio. Štai šitaip ir parbėgau į namus. Pati negaliu patikėti, kad visa tai vyko su manimi. Apie tolimesnius sakmių medžiotojo Danieliaus Normanto nutikimus sužinosite kitoje Gustavo enciklopedijos laidoje. Žinot, profesoriau, kai jūs laidos pradžioje užsiminėte, kad vokiečių mėgstamiausias patiekalas yra šnicelis, arba keptos dešrelės su troškintais kopūstais ir gruzdintomis bulvytėmis, mano skrandis ėmė groti maršą. Aš šį rytą pramiegojau, skubėjau laidą ir nespėjau papusryčiauti. Ko gero, man jau vertėtų eiti vėjo malūno virtuvėlę ir paruošti kokią užkandėlę. Taip, taip, labai gera mintis. Eik į virtuvėlę. Tos kalbos apie keptas vokiškas dešrelės ir man pažadino apetitą. Apskritai, visi gyvi organizmai šioje žemėje negalėtų išgyventi nieko nevalgę. Bet visi maitinasi gana skirtingai. Apie gyvūnų mitybą ir bus kitas mūsų kūrybinės grupės parengtas reportažas. Maistas – tai kuras, dėl kurio visi gyvūnai lieka gyvi. Jis teikia žaliavų augimui ir aprūpina degalais kabutėse, raumenis bei kūno viduje vykstančius procesus. Kiekviena gyvūnų rūšis savaip gauna jai reikiamo maisto. Ieškodami maisto, mėsėdžiai ir augalėdžiai kartais nukeliauja labai toli, tačiau kai kurie gyvūnai laikosi vienoje vietoje ir vartoja prie jų priartėjusi maistą.
Suėstas maistas turi būti suvirškintas, kad gyvūnas galėtų įsisavinti naudingas medžiagas. Maistas dažniausiai skaidomas padedant mikroorganizmams, kurie gyvena gyvūnų kūne. Gyvūnai, kurie minta mėsa, vadinami mėsėdžiais. Palyginus su augalais, mėsoje yra daugiau organizmui reikalingų maisto medžiagų. Skirtingai nuo augalų, kiti gyvūnai, daugiausiai žolėdžiai, įvairiais būdais sugeba išvengti užpuolimų, todėl plėšrūnams tenka įdėti daug pastangų, kad gautų maisto. Stambų šaltakraujai medžiotojai, tokie kaip smauglys arba krokodilas, pagal savo dydį sunaudoja mažai energijos. Tokie gyvūnai gali ilgai virškinti pagautą grobį ir išbūti daug savaičių visai neėdę. Augalais mintantis gyvūnai vadinami augalėdžiais. Rasti augalinio maisto lengviau, jis niekur nepabėga, tačiau žolė turi mažai naudingų maisto medžiagų. Kad išgyventų, augalus rupšnojantis ir skabantis gyvūnai turi kiekvieną dieną labai daug ėsti, o kad iš maisto gautų kuo daugiau naudingų medžiagų, jie turi turėti specializuotą skrandį, sudarytą iš kelių skyrių, kurių kiekvienas atlieka savo darbą. Vienas skyrius skaido sunkiai įveikiamą augaluose esančią celiuliozę, tuomet apdorota medžiaga keliauja į kitą skyrių, ten vėl virškinama, vėliau maisto masė atryjama, gyvūnas dar kartą ją kramto dantimis ir vėl nuryja. Atrajojančių žinduolių, pavyzdžiui, avių, antilopių, karvių, jaučių, skrandžiuose gyvena padėjėjai, mikroorganizmai, kurie padeda augalinį maistą geriau suvirškinti. Daugelis paukščių maitinasi vabzdžiais, jų lervomis, sliekais ir jais maitina savo jauniklius. O štai flamingai yra vieninteliai paukščiai, kurie maistą renka filtruodami vandenį. Vaikštinėdami po seklias vandens telkinių vietas, nuleidę galvas, kablio formos snapu, flamingai naršo po vandenį, koždami jį per snapo plokšteles, kurios primena šukas. Flamingai neįprastai maitina ir savo jauniklius, peni juos į pieną panašių skysčių, kurį gamina savo gūžyje. Kaip maitinasi augalai, grybai ir kiti labai įdomūs gyvi organizmai, papasakosime kitą kartą. Mėly bičiuliai, šiandien mes išsikepsime labai gardų varškės apkepą su antaniniais oboliais. Tam apkepui išsikepti mums reikės 0,5 kg varškės, 200 gramų grietinės, maždaug 8 šaukštų manų kruopų, 1 kiaušinio, 3 šaukštų cukraus, šaukšto vanilinio cukraus, gabalėlio maždaug 50 gramų sviesto ir tiek pat tirpdyto sviesto. Dabar štai šį didelį dubenį įmušiu kiaušinį, supilsiu cukrų, viską išsuksiu, o toliau pamatysite, kas bus. Ir viską išsukam, išmaišom. Sudėsiu 0,5 kg varškės. Du šimtus gramų grietinės ir gabalėlį sviesto. Vėl viską reikia gerai išmaišyti, ištrinti šaukštu. Beliko čia supilti maždaug 8 šaukštus manų kruopų ir vėl viską išmaišyti. Maišom. Gerai, čia jau viskas išmaišyta. Reikia nulupti ir skiltelėmis supjaustyti obolius.
Viskas, obuoliukai supjaustyti. Dabar į stiklinę karščio atsparę formelę, kurią patepiau sviestu, supilsiu pusę visos būsimo apkepo masės. Pusę. Ant viršaus sudėliosiu pjaustytas obuolių skilteles. O ant šitų obuoliukų sudėsiu likusią būsimo apkepo masę. Viršų palaistysiu tirpdyto sviesto gabalėliu. Beveik viskas. Formelę pašausiu į jau įkaitintą orkaitę, kurioje 180 laipsnių karščio temperatūroje apkepas keps apie pusvalandį. Kągi, reikės truputėlį palaukti. Trumpa pertraukėlė. Tai va, mėly bičiuliai, varškės apkepas su obuoliais orkaitėje jau iškepė. Štai kaip jis gražiai atrodo, paskrudo, dar karštas, minkštas. Tiesa, kepti jį teko ilgiau nei pusvalandį, beveik valandą. Matyt, tai priklauso nuo orkaitės. Na, o dabar atsipjausiu gabalėlį, sėdėsiu į lėkštę ir tuomet jau paragausiu. Oi, koks dar minkštas. Hep, apetėlė. Tai jums ir prašau, gražus gabaliukas, ar ne? Galite pasižiūrėti iš arčiau, viskas labai neblogai atrodo, ar ne? A? Na, dabar tai jau paragausiu, dabar jau tikrai paragausiu. Minkštutėlis, purutėlis, viskonis. Obuoliukai, antaniniai obuoliukai čia labai tinka. Vaškė, man kruopas. Dar nežinau, kas čia labiau. Ar obuolių pyragas, ar vaškės apkepas. Nežinau, nežinau. Bet skonis nuostabus. Dar gabalėlį. Mėly Gustavo enciklopedijos žiūrovai, ši laida jau baigėsi. Priminsiu, kad visas programas vaikams jums patogiu metu galite pasižiūrėti internete adresu lrt.lt/vaikams. Likite sveiki, susitiksime kitą sekmadienį 10 val. Ryto per LRT televiziją. Iki pasimatymo!